Nežinojau. Ir dar Biliūnienė, Biliūno žmona, kaip sakant, Julija, taip kad čia iš Panevėžio reikėtų beveik neišvažiuoti jums vieną kartą. Nu taip, aš daugiausiai, aišku, įsikūnijau visi ką nors ir ta mano kūryba, kurią aš rašau, yra tokia, nu, toks slaptas gyvenimas daugiau, tai nedažnai aš ją skaitau, tai dabar paskaitysiu. Iš naujesnių eilėraščių. Vaikystė. Ten juokdariai karaliais virsti gali, karaliai dovanoti savo sostus, ten baltos rožės raudonai pražysta, ten verpia fėjos dangų ir žvaigždės, ten nėra mirties, per naktį šoka žmonės, o sodos trykšta vandenys spalvoti, kaip rūkas pradingstam ir vėl žemėn skriejam ir niekad nemirštam. Pasakėlė apie laiką. Gyveno toks dėdė vardu Laikas. Jis buvo panašus į nematomą senučiuką, kuris visados tarp žmonių vaikšto. Žmonės sako, neturiu laiko, duokit man laiko, ateis laikas, arba kaip greitai laikas praėjo. O tas senučiukas, kurį laiku vadina, krizena savo į kumštį. Jis juk nepraėjo ir neateis. Jis tik aplink vaikštinėja jau daug metų. Jis net nepaseno ir nepražilo labiau negu žilas buvo. Tik žmonės aplink pakeliavo, paskubėjo kažkur ir namo sugrįžo. Lyg iš dangaus nukrito 9 rainos katės. Jos perbėgo per sodą ir peršoko per griovį. Ant avilio užšoko. Užšokdamos nugriovė. Labai supyko bitis. Tu būtum jas supratęs. Jei tau namus nugriautų 9 rainos katės. Tai vakar atsitiko, kad tu būtum matęs, lyg į žemės prasmego 9 rainos katės. Gal nori sužinoti, kodėl jos 9? Todėl, kad ne 8 ir aišku, ne 7. Kovojo daugelis, nelygioj kovoj, kovojai ir tu. Sužeidė daugelį, nelygioj kovoj, sužeidė ir tave. Žuvo daugelis nelygioj kovoj, žuvai ir tu. Išnarstė po kaulelį, žuvusius nelygioj kovoj. Išnarstė ir tave, sūnau. Mano širdį, tu gyvas, sveikas ir gražus, tėvynės sarge, mano sūnau. Išklibę taburečių kojos, kvapas, nuo viralo ketiniam katile, kasdien tas pats, lopetėle, arkliamėšlius garuojančius, į kibirą sukraunu, kaip senelius įtikinti, kad skersti vedamų veršelių akys graudžius. Senelį gaubia galvą, baltas skarele, senamiesčio bažnyčion einam dviese, vargonų muzika, šventieji, paveiksluose ant sienų, suknelė dar visai nauja, siuvimas kliošų, ją pasipuošusi, į priekį ištiesta ranka, karūnos pienė siekiu. Atstumta auka ir naktis, kurios ištemdavo iš bado, paklaikusios paveldėtos tiesos. Prisimenu, kai vis ieškojau kelio į pamirštą ramybę ir į šiltus namus. Žvilgsniu įstingstant į vakarą, žvakių šviesą, nuotraukų spindesį, į užmirštus paveikslus, į veidus draugų. Aš sugriaučiau visas užkardas, tardama įeikite.